Sveiki, aš esu Tomas, Tomas Butėnas, dalyvauju seminarė Greitį pinigai įdomu. Jeigu trumpai, kas buvo prieš seminarą ir kas atliko per seminarą. Na, prieš seminarą užduotis gavome, kai kurias atlikom, kai kurių galbūt ir ne. Rezultatų nebuvo tokių, kaip norėjom, bet šiaip susilaukiau tokių negatyvių atsiliepimų iš tų, kam siūlėm. Visi sakė, kad čia smegenų plovimas, kaip ir sakė. Karalius taip pat sakė, kad čia nėra prasmės, pinigai bus išmesti į balą ir nėra čia ko, nebent jeigu tau pasiseks, tai tada kitais metais ir mes eisim. Man tavęs, nu, pat pasibandyk, žiūrėk, kaip tau išeišė. Na, pasibandėm, atrodo, kad rezultatai tikrai turėtų būti. Labai tikimės, kad mes jau pasieksime tų rezultatų geresnių ir apskritai pagerinsim savo gerbūvį. O gal galit kažką įvardinti tokio, ką tikrai žinot, kad pritaikysit iš tų? Ką pritaikysim, bus galima pasakyti maždaug po mėnesio. Aš labai tikiuosi, kad kažką pritaikysim, o neužmiksime, o taip iš čia išėjus. Čia ir yra didžiausias tikslas per mėnesį maždaug pritaikyti tas žinias, ką mes čia įgavome. Supratau. Ačiū, Tomai.